Labas vakaras, Lietuvos futbolo A lygą besidomintis sirgaliai. Čia su jumis A lygos kūrybinė grupė ir netrukus prasidės 13-ojo Lietuvos futbolo A lygos turo rungtynės tarp šeimininko Vilniaus Žalgirio ir Kauno Stumbro. Perdavimas toliau nuo vartų ten. Prie kamuolio buvo žalgirietis, Alsiniba išmušė kamuolį toliau nuo vartų, čia lengvas grobis. Tuo metu perdavimą padarė kelis žingsnius į priekį, čia puikiai sužaidė Lukasas Vilela, proga kontratakai. Kairiajame krašte kamuolys, visgi žalgiriečiai sugrįžo į baudos aikštelę, smūgis į vartus ir Armantas Vitkauskas gelbė savo komandą. Čia pavojingai! Ir ką, ir įvartis! Labai netikėta situacija, ten Armantas Vitkauskas atmušė prie save kamuolį, ir ką, 26 minutė Stumbras išsiveržė į priekį, dar kartą matome šio epizodo pakartojimą, Gerardo Alonso kampinis, ten Armantas Vitkauskas gelbė savo komandą. Ir ši Žalgirio pozicinė ataka, čia ar spėja taip prie kamuolio Donovanas Lingardas, ar bus perdamas į baudos aikštelę, gražiai užsikertas Lingardas, perdamas dešinę koją, smūgis ir Rodrygo Josveki gelbė savo komandą. Taške pademonstravo savo šuolio sugebėjimus, čia dar vienas kampinis, smūgis galva, dar kartą jos veki traukia savo komandą. O puolime čia labai grubi klaida, Belo, iškiša kamuolį varžovui klyną, va, geras perdavimas link Mačiarašvilio, Levanas traukia kamuolį, Armantas užžaidė Lukasas Vilela gynyboje, tačiau Mateusui Gama nepavyko užsikabinti už kamuolio, Satauskas, ar pavyks apsiginti, Rimvidas Sadauskas, ne kažkas nepakartojamo. Greitai perėmė kamuolį žalgiriečiai, smūgis iš toli ir įvartis. Tomislavas Kišas tolimų smūgių lygina rezultatą, puikus įvartis. 49 rungtynių minutė, ir viskas prasideda iš naujo. Pomoriris pamatė Tomislavą Kišą, čia Rimvidas Sadauskas pavėlavo, ir puikus smūgis į to. Kišas smūgis, liečia kamuolį Rodrygo Josveki, įdomu. Grubi, tikrai grubi Stumbro klaida, Mikoliūnas baudos aikštelėje, Mikoliūnas į baudos aikštelę ir 2-1! Pomoriris išveda Vilniaus Žalgirį į priekį 72 minutę, bėga džiaugtis su keliais Vilniaus Žalgirio aistruoliais. Pamatysime šio epizodo pakartojimą, labai grubi Stumbro pozicinė klaida, tenai Saulius Mikoliūnas ir šiame epizode suklaidino komandos draugą, ir čia puikus perdimas po Moreriui, dar puikiai. Tolimas Ertono smūgis, jos veikia antruoju bandymu gaudo kamuolį, teisėjas Manfredas Lukinčiukas fiksuoja Vilniaus Žalgirio pergalės.